Sveiki sugrįžę į mano kanalą Backstage. Jau anksčiau parodžiau, kaip yra retušuojamos ir atkuriamos senos, sugadintos laiko nuotraukos. Šiandien parodysiu, ne tik kaip retušuoti ir atkurti nuotrauką, bet ir kaip ją padaryti spalvotą ir pridėti jai daugiau detalumo. Čia turime telefonu fotografuotą nuotrauką, kuri yra dar ir sulamdyta. Matome, kad ji jau yra bandyta spalvinti, galbūt su markeriais ar kažkuo kitu. Pabandykime tai atlikti kiek įmanoma geriau. Rezultatas tikrai neblogas, nuotrauka atrodo daug natūraliau nei buvo prieš tai. Turiu dar vieną detalesnę ir sudėtingesnę nuotrauką. Žiūrime.
dienos, nesudėtingos nuotraukas retušavimas vidutiniškai trunka apie pusę valandos, sudėtingesni retušavimai reikalauja daugiau laiko ir gali pareikalauti iki kelių valandų darbo. Nuotraukos detalumui pagerinti naudojamas dirbtinis intelektas. Visi šie retušavimai buvo atlikti nemokamai. Jeigu turite nuotrauką, kurią norite sutvarkyti, susisiekite su manimi, mano kontaktus rasite šio vaizdo įrašo aprašyme. Ačiū, kas išbuvote iki galo. Spaudžiame like, dalinamės vaizdo įrašu ir prenumeruokite mano kanalą, jeigu to dar nepadarėte. Iki kito karto.